turim šeštą etapą taurės ir trasa, sakyčiau, kad jinai yra gan gera laiko sėkimui, nes jinai iš tikrųjų yra gana lygi dviračio trasa, kaip žmonės irgi važiavo, sakė, kad yra greita, tai greičiai turėtų būti gana dideli. Du aštrūs apsisukimai dviračio trasoj, kas, na, iš tikrųjų tik tais du posūkiai rimtesni, tai irgi iš tikrųjų greičio neturėtų per daug sulėtinti. Bėgimo trasa, kas iš tikrųjų džiugina dabar, kad na, šiluma turėtų kaitinti iki 26 laipsnių, ar ne, tai pakankamai karšta, vėjas nedidelis, bet daug labai užuodangos iš tikrųjų, medžių. Vandens temperatūra 23 laipsniai, tai leidžiame plaukti su hidrokostiumais, tai įdomu iš tikrųjų dalyvių nuomonė, nes vieni yra, turi prieš, kiti yra už hidrokostiumus. Tai iš tikrųjų lauks gana įdomi kova nuo pat plaukimo pirmų grybšnių. Gana graži vieta, apsupta ežerų ir toks, sakyčiau, kaip mes sakom, Dzūkijos perlas šiandien. Trasa, kiek pamenu iš praeitų metų, tikrai įdomi, apskritai visa aplinka labai žavi. Bėgimo trasa, žinau, pasikeitė, tai dar sunku pasakyti. O dviračių pakankamai lygi ir greita, tik tai, kad apsisukimų daug, tai va tai ir sulėtins. Šiek tiek atšalo, kaip suprantu, tai vilkėsime hidrokostiumus, bet dar neįbridau, tiesą sakant, tai sunku pasakyti. Bet plaukimas, kaip sakant, be kalnų. Tikslai tokie, kad kadangi Europos čempionate pavyko pasiekti 2:10 limitą, tai norėtųsi visai prie to priartėti, bet tikiu, kad šita trasa netokia greita kaip ana, tai žiūrėsim, kaip seksis. Nebuvau dar vandenyje, bet iš to, ką mačiau pagal temperatūrą, viskas gera. Bangų nėra, vėjas ramus, tai plaukėsi lengvai tokiam vandeniu. Prieš paskutinėme, šeštajame Lietuvos triatlono taurės etape Veisėjose vėl tempą diktavo lyderiai, kurie užsitikrino ir sezono nugalėtojų vardus. Olimpinėje triatlono distancijoje nugalėjo ketvirtąsią savo pergalę šiame sezone pasiekę Marius Butrimavičius ir Inga Aukselytė. Marius nuotolį įveikė per 2:04:54. Šis rezultatas yra geriausias lyginant jį su ankstesnių 2 metų lyderių laikais. Nežinau, kiek pakitus trasa, bet nuo pernai tikrai pagerintas nuo pernai, kai pernai startavo, kaip mes žinom, Alberto Kasiliesas. Jo lygtais buvo 2:07 pernai. Šiemet mano apie 2:05, tai labai džiaugiuosi, kad pagerino. Tikrai džiaugiuosi dėl laiko, dėl rezultato, kad bijojau truputį bėgimo, nes kaip ir po dalyvavau Žasliuose ilgam nuotoliai, tai kaip vadinama pusė Ironmano distancijoje, ten beveik dvigubą, galima sakyti, olimpinė distancija. Tai ten labai sunku buvo, tai galvau neatsigausiu. Veisėjose, bet nu, šiaip motyvavo, kad vis tiek aš jau lyderis, kaip ir užsitikrinęs taurę triatloną, nes prieš tai vykusiuose etapuose visada sekėsi, laimėjau. Europai sekėsi, antras buvau savo amžiaus grupėje, Tartu Estijai Europos čempionate. Tai tikrai motyvuoja, nes ruošiausi būtent Europai, o viskas, aišku, truputį susirinko ilgam nuotoliai Žasliuose, atkritau truputį, bet nepersistengiau po to ir va, veisėjosi rezultatas vėl. Tradiciškai, Marius Butrimavičius po plaukimo rungties turėjo vytis marijampolietį Andrių Murauską, kuris prieš dviračių rungtį turėjo kiek daugiau nei minutę siekusią persvarą. Plaukimą tikrai plaukiau ir sakė, gerai praplaukiau, kas buvo krantė, laiką matavo. Aš labai laikrodžio nežiūrėjau, bet sakė, labai gerai praplaukiau, tai truputį jau ant dviračio atsisėdus mano stiprioji pusė, tai jau truputį motivuotas buvau, iš karto nepersistengiau, to lygiai greitėjau, dasivijau, gan greitai dasivijau Murauską. Andriu, nes jis visada, kaip plaukikas, jis plaukia geriau, bet netoli, kaip sakant, pabėgo plaukime, tai greit dasivijau ir motyvavo, kad aš jau dasivijau, pradėjau tolti dviratyje. Dviračių rungtyje Marijus nedidelį deficitą panaikino ir į paskutinę bėgimo rungtį pasileido turėdamas 2 minučių pranašumą. Bėgime aš jau galvojau, nu, kad tik pusė distancijos dar taip saugausi, nepradėjau stipriai labai. Bėg, kad po to, nu, vis tiek yra vietų, kur labai karšta, saulė šviečia, nes pernai tikrai buvo virš 30 laipsnių, tai jautėsi visi labai išsekę atbėgo, visi pavėsiuose slėpėsi, tiesiog krito ant žemės. Tai nenorėjau persistengti, nes kai persistengi, po to labai sunku atsistatyti. Po to gali mėnesius užtrukti, gali kai kam ir pusmetį. Viskas vyksta ne viena distancija, ta prasme, ne išilgai, o ratais, tai tu matai savo priešininką. Ta prasme, kai tu prasilenki su jo ir kurioje vietoje susitinki ir matai, artėja, ar jis artėja, ar tu tolsti.
Nu ir aš mačiau, kad aš tempą geresnį laikau, aš jau, ta prasme, bėgu toliau nuo jo, tai po to truputį viduriuką atsipalaidavau bėgime, o finišuot sekėsi neblogai, palaikymas. Andrius Murauskas trasą įveikė per 2 valandas 8 minutes 34 sekundės. Trečiąją vietą iškovojo Gediminas Pajeda. Kovoju sezone dėl antros vietos, tai šita antra vieta, man atrodo, čia turėtų sezoną, manau, ir uždaryti antrojų pozicijų. Tikslas pasiektas. Tikėjausi, kad bus šiek tiek greičiau, bet daug apsisukimų sulėtinau tiek dviračiau tempą, tiek bėgimą, bet šiaip niek. Vanduo, viskas smagu, geras, plaukėsi gerai. Važiavus irgi gerai, bėgime antrojų pusėje pasidarė karštą jau iš tikrųjų. Bet paskui jau žiūrėjau į laikrodį, mačiau prasilenkdamas konkurentus. Čia tarp kitko, kai daug ratų mažiukų, tai privalumas tas, kad visada matai, kur tavo varžovai. Tai gali pasiskaičiuoti, pasižiūrėti, kaip ar vėjasi, ar reikia labai spausti, ar nebe. Ir ketvirtam rate jau leidau savo šiek tiek lengviau bėgti. Moterų įskaitoje pergalę iškovojusi Inga Aukselytė pernykštį Veisiejų triatlono rezultatą pagerino net 14 minučių ir šeštadienį nuotolį įveikė per 2 valandas 20 minučių bei 32 sekundės. Tai taip pat Veisiejų triatlono olimpinės distancijos moterų įskaitos geriausias rezultatas. Geros emocijos, šiaip geras oras, pakankamai atrodė gerai važiuojasi, bet laikas vis tiek netoks, kokio tikėjusi. Bėgti visą laiką, jau kai reikia pribaigti viską, visą laiką sunkiausiai. Kažkaip galvojau link 2:15 gal išeis padaryti, bet gavos, kad net į 20 neįlipau. Tai. Antrą vietą šį kartą užėmė Elena Šimaitinė. Trečią poziciją apgynė Giedrė Ambrazevičiūtė. Nu, tikiausiai gal truputį geriau, bet visai neblogai. Laukiau kaip visada lėtai. Ant dviračio truputį susimėčiau vieną vietą. Nu, Aukselytės, kai šią 12 minučių gal atsilikau. Nežinau tiksliai kiek. Bet, nu, su Inga paplauskė, tai bandysiu lenktyniauti. Šiaip gaila, kad šiandien jos nėra. Turint omeny, kad praleidau nemažai laiko su gipsu šią vasarą, tai iš vis buvau nurašęs šį sezoną ir galvojau, iš vis nestartuosiu. Bet vat, pirmas sugrįžimas toksai buvo pastreniravimas Žasliuose. Tai ten visai neblogai. Važiuojasi, visai viskas einasi. Tai ir čia visai neblogai. Kadangi po lūžusios rankos beveik neplaukiau, tai labai nepatenkinta plaukimu, kas visada mano stiprioji pusė. Tai dabar tikrai prastai, tai iki Druskininkų dar turiu porą savaičių, tikrai reikėtų pabandyti padirbėti. Dviratis gerai, o bėgimas kaip visada. Aš finišavus kartoju, kad bėgti ir dar kartą bėgti. Šiais metais nežiūriu į laikus, man tiesiog džiaugiuosi, kad galiu dalyvauti, nes, kaip jau sakiau, buvau nurašęs šitą sezoną. Tai vien tai, kad vat, bent jau keliuose etapuose pavyksta dalyvauti ir kadangi su gipsu nesėdėjau rankų sudėjus, šiek tiek ir myniau namie, šitą sportavau, tai ta forma jinai nebuvo visiškai nunykus, tai panašu, kad ir šios dienos rezultatas vienas iš geresnių mano laikų, tai ruošiamės kitiems metams. Yra buvę karščiau, gal jau pripratau prie karščio ir prie karštų triatlonų. Bet viskas puikiai, tik nepatiko tie apsisukimai su dviračio. Kažkaip norisi sėsti ir kočioti, jeigu būtų buvę du apsisukimai, turbūt būtų buvę tobulą. Smagu matyti kitus dalyvius, smagu prasilenkinėti, sekti situaciją ne tiek tarp savo konkurenčių, tiek žiūrėti vyrų, žiūrėti estafetės, nu, nes matai tą visą vaizdą. Estafečių įskaitą pergalę džiaugiasi Trakų KKSC triulė Erikas Grigaitis, Tomas Nasinis bei Marijus Dijokas. Iš tikrųjų, žinojau, kaip bėga konkurentas, koks jo greitis tos antros vietos. Žinojau, kaip mina mano dviratininkas, plaukikas atplaukė pirmas. Tai vilčių buvo, iš tikrųjų. Po dviračių atsilikinėjau gal minutę 20, bet trečiam rate pavijau konkurentą ir kaip ir aš greitesnis buvau. Oras geras, šiek tiek karšta, bet ne per daug. Aš įpratęs tokio oro bėgti, man viskas okei. Posūkių šiek tiek per daug, per aštrus jie kaip bėgikui, bet šiaip gerai. Pakankamai gera trasa. Ketvirtasis pergalės šiame sezone iškovoja Marijus Butrimavičius ir Inga Aukselytė užsitikrino sezono nugalėtojų vardus. Iš 7 taurės etapų į galutinę įskaitą yra įtraukiami 4 geriausiai pasiekti kiekvieno dalyvio rezultatų. Tad Marijus ir Inga, likus paskutiniam Druskininkų etapui, jau ramus dėl savo pozicijų bendroje įskaitoje. Sprinto rungtyje analogiška situacija. Čia ketvirtąsias savo pergalės pasiekė Panevėžio triatlono klubo auklėtiniai Lukas Prokopavičius ir Evelina Tomkevičiūtė. Karštas, bet aišku, šį kartą išgyvenau, nes praeitas varžybos baigėsi ligoninėje. Laiką šį kartą nežiūrėjau, tiesiog bandžiau pabaigti kuo maksimalesniu ir kuo saugesniu laiku savo. Laukimas, nežinau, tenais vis tiek vanduo vėsu, tai
Šiaip plaukimas yra man pačiai laiku sunkiausia rungtis, bet šį kartą nėjo labai gerai. Sunkiausia tikriausiai buvo minimas, nes vėjo kryptis buvo visiškai neprognozuojama. Suplaukiau gan gerai, išlipau iš vyrų nestafiečių pirmas, tai labai džiugu, nes pirmą kartą triatlono turėjai išlipu iš vandens pirmas. Šią poziciją išlaikiau ir minime, ir bėgime, ir tai nuvedė iki pergalės. Buvo labai karšta, minimas gan sunkus, pergalė mane užtvirtino Lietuvos triatlono turės bendros įskaitos čempionų, tai labai džiugios. Sprinto distancija antrą vietą užėmė Titas Pumputis, o trečias liko Žilvinas Grigaitis. Evelina Tomkevičiūtė nuotolį įveikė per 1 valandą 15 minučių ir 27 sekundės. Antra finišavo Beatričia Vinciūnaitė. Trečia dar viena panevežėtė Rugilė Girštautaitė. Sprinto rungties estafečių įskaitoje nugalėjo Tritono ekipa. Nuotolį ši trijulė įveikė per 1 valandą 3 minutės bei 6 sekundės. Trifon triatlono distancija, kurioje plaukiama 200 metrų, dviračių minima 10 km bei bėgama dar 2,5 km, pergalė džiaugiasi Aurimas Gudaitis ir Ugnė Paurytė. Skirtingose distancijose savo jėgas šį kartą išbandė beveik 300 atletų. Paskutinis, 7-asis Lietuvos triatlono taurės etapas vyks jau rugsėjo 1 dieną Druskininkuose.